Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausią 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Top 10 sugrįžta linkėjimai, kas klauso, būkit gražus, kaip perdavimas Juliaus Kazakausko. Dar prieš pabaigą rungtynių varžovą siunčia prausti amžiną legendą Mindaugas Lukauskis. Degalų daugiau nei pakankamai turėdamas bake, į orą kyla Gedeonas Dimoke. Telšiuose visada geras tu matysi kovas, galingai krauna Valerijus Anisimovas. Susidūrime 18 mečių nieko vaikiško, Aleksas Beliauskas rašo bloką be gailesčio. Perimtas kamuolys ir šistas gražaus, Matas Repšys pabėgęs krauna iš viršaus. Julius Kazakauskas šį kartą iš nugaros varžovo mestą kamuolį siunčia nuo lentos. Išlaužo ištrauktą raudoną žarsteklį, karščiausią bloką išsitraukia Darijonas Rekly. Dar vieną dėjimą mums dovanoja proginį Matas Mačijauskas per varžovą kaip per stovintį. Jie skrenda per kalnus, skrenda per dykumas, Reklį ir Hutchinsono blokas šį kart dvigubas. Toks mūsų top 10 galit peikti, galit girti, jum visiems linkime sėkmės ir nesusirgti. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė. Kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Žalgirio sistemai yra labai svarbu turėti aukščiausio lygio trenerius profesionalus. Mums yra svarbu, kad treneriai būtų aukščiausio lygmens. VDU yra tas universitetas, kuriuo mes tikime. Mes renkamės VDU ir parengėme pagilintas Kauno Žalgirio trenerių studijas, kur motyvuoti studentai turės galimybę pasirinkti gilinamąsias Žalgirio studijas ir taip įsilieti į mūsų sistemą. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Thank you.
Lik ant atsarginių suolelio. Ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Yeah.
Bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lošybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. All right.
Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lošybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lošybos. Septyni bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalgirio sistemai yra labai svarbu turėti aukščiausio lygio trenerius profesionalus. Mums yra svarbu, kad treneriai būtų aukščiausio lygmens. VDU yra tas universitetas, kuriuo mes tikime.
Mes renkamės VDU ir parengėme pagilintas Kauno Žalgirio trenerių studijas, kur motyvuoti studentai turės galimybę pasirinkti gilinamąsias Žalgirio studijas ir taip įsilieti į mūsų sistemą. Universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lošybos. Seven bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Thank you.
Ryškį universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Top 10 sugrįžta, linkėjimai, kas klauso, būkit gražus, kaip perdavimas Juliaus Kazakausko. Dar prieš pabaigą rungtynių varžovą siunčia prausti amžiną legendą Mindaugas Lukauskis. Degalų daugiau nei pakankamai turėdamas bake, į orą kyla Gedeonas Dimoke. Telšiuose visada geras tu matysi kovas, galingai krauna Valerijus Anisimovas. Susidūrime 18-mečių nieko vaikiško. Aleksas Beliauskas rašo bloką be gailesčio. Perimtas kamuolys ir šistas gražaus, Matas Repšys pabėgęs krauna iš viršaus. Julius Kazakauskas šį kartą iš nugaros varžovo mestą kamuolį siunčia nuo lentos. Kaip iš laužo ištraukta raudona žarsteklį, karščiausią bloką išsitraukia Darijonas Rekly. Vieną dėjimą mums dovanoja proginį Matas Mačijauskas per varžovą kaip per stovintį. Jie skrenda per kalnus, skrenda per dykumas, Rekly ir Hutchinsono blokas šį kartą dvigubas. Toks mūsų top 10 galit peikti, galit girti, jums visiems linkime sėkmės ir nesusirgti. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalgirio sistema yra labai svarbu turėti aukščiausio lygio trenerius profesionalus. Mums yra svarbu, kad treneriai būtų aukščiausio lygmens. VDU yra tas universitetas, kuriuo mes tikime. Mes renkamės VDU ir parengėme pagilintas Kauno Žalgirio trenerių studijas, kur motyvuoti studentai turės galimybę pasirinkti gilinamąsias Žalgirio studijas ir taip įsilieti į mūsų sistemą. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Labas vakaras visiems, kurie įsijungėte šią tiesioginę transliaciją. Dėmesiui Telšių sporto arena ir didžiulė šventė atkeliauja į šį Žemaitijos miestą nacionalinės krepšinio lygos finalo ketvertas. Keturios stipriausios komandos, kurios buvo keturios priekyje po sezono, sugebėjo įveikti savo kitą.
pusfinalio startas. Žalgirio dublerių komanda pirmoji bus su kamuoliu rankose. Pasirazūtis greitajame polime, 3 taškai, Telšių arena triumfuoja. Nugara žaidžia jis, Belevičius iš toli, pataiko Paulius Belevičius ir atrado tą vedlį, kurio visą rungtynes taip ieškojo. Marijampoliečiai čia minutės per problemę. Kavetskis iki galo jo, tik kažko iš pokrepšio. Kavetskis kolio pametimo ir siunčia jį į krepšį. Pasiema du taškus, niekas čia dar nėra baigta. Na, o ketras Artūras Jomantas, 3 taškai. Taip, apikeli čia 2 plus 1, nes yra zikis. Tai ir yra ta jų stiprybė šį sezoną, na, nevaltai turėjo tą ilgą pergalių seriją prieš įvairias komandas. Jo, 3 taškas. Fantastika. 2 taškas iš 12 ir 14 taškas. Dabar Žalgirio atsakymas. Šaltą protą demonstruoja ketvirtajame ketvirtį Lelevičius. 14 sekundžių lieka iki rungtynių pabaigos. Čia blokuojamas yra Karolio Bakušio metimas. Saitės iš toli, dešinė ranka ir viskas. Žalgirio dubleriai triumfuoja Telšių arenoje. O 15 metų pertraukos. Kauno Žalgiris nukeliavo kelią. Kurį pradėjo spalio šeštąją, pradėjo pergalę ir užbaigė pergalę. Tai rytojį pergalę poilioj ir pati svarbiausia per eilę metų. Per eilę metų beveik 200 dienų trukė sezonas baigėsi su fantastiniu finalu. Čia nuostabu, Žalgirio džiaugsmas nėra kam pridurti, patys viską matėm, turėjo tiek Lelevičių, turėjo tiek Krybą šiandieną. Galime pasigrožėti ir triumfo akimirkomis. Na čia kova ir pasiekusi maksimumą. Seven Bet lažybos. Seven Bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet – lažybos. Seven Bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalgirio sistema yra labai svarbu turėti aukščiausio lygio trenerius profesionalus. Mums yra svarbu, kad treneriai būtų aukščiausio lygmens. VDU yra tas universitetas, kuriuo mes tikime. Mes renkamės VDU ir parengėme pagilintas Kauno Žalgirio trenerių studijas, kur motyvuoti studentai turės galimybę pasirinkti gilinamąsias Žalgirio studijas ir taip įsilieti į mūsų sistemą. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven Bet – lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven Bet lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant
ant atsarginių suolelio. Ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Jo! Nelik ant atsarginių suolelio. Ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės remėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Thank you.
Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7bet – lažybos. 7bet kazino – lošimo automatai. Kortų lošimui. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gint
Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Senelė, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesakingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalgirio sistemai yra labai svarbu turėti aukščiausio lygio trenerius profesionalus. Mums yra svarbu, kad treneriai būtų aukščiausio lygmens. VDU yra tas universitetas, kuriuo mes tikime. Mes renkamės VDU ir parengėme pagilintas Kauno Žalgirio trenerių studijas, kur motyvuoti studentai turės galimybę pasirinkti gilinamąsias Žalgirio studijas ir taip įsilieti į mūsų sistemą. Thank you.
bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7 bet. Lažybos. 7 bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Septyni bet. Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. 7bet. Lažybos. 7bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesaikingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Okay.
Universitetą. Užregistruok savo profilį alumni.vdu.lt ir prisijung prie absolventų bendruomenės. 7bet lažybos. 7bet kazino lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmės lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Thank you.
Lažybos. Septyni bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Seneli, kas yra giria? Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Žalia giria susitarė su gamta. Seven bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet. Lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Gintaro baldai. Oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams. Seven bet. Lažybos. Seven bet kazino. Lošimo automatai. Kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę.
10 sugrįžta. Linkėjimai, kas klauso, būkit gražus, kaip perdavimas Juliaus Kazakausko. Dar prieš pabaigą rungtynių varžovą siunčia prausti amžiną legendą Mindaugas Lukauskis. Degalų daugiau nei pakankamai turėdamas bake, į orą kyla Gedeonas Dimoke. Telšiuose visada geras tu matysi kovas, galingai krauna Valerijus Anisimovas. Susidūrime 18-mečių nieko vaikiško, Aleksas Beliauskas rašo bloką be gailesčio. Perimtas kamuolys ir šistas gražaus, Matas Repšys pabėgęs krauna iš viršaus. Julius Kazakauskas šį kartą iš nugaros varžovome sa kamuolį siunčia nuo lentos. Kaip iš laužo ištraukta raudona žarsteklį, karščiausią bloką išsitraukia Darijonas Rekly. Dar vieną dėjimą mums dovanoja proginį Matas Mačijauskas per varžovą kaip per stovintį. Jie skrenda per kalnus, skrenda per dykumas, Rekly ir Hutchinsono blokas šį kartą dvigubas. Toks mūsų top 10 galit peikti, galit girti, jum visiems linkime sėkmės ir nesusirgti. Septyni bet, lažybos, septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Žalgirio sistema yra labai svarbu turėti aukščiausio lygio trenerius profesionalus. Mums yra svarbu, kad treneriai būtų aukščiausio lygmens. VDU yra tas universitetas, kuriuo mes tikime. Mes renkamės VDU ir parengėme pagilintas Kauno Žalgirio trenerių studijas, kur motyvuoti studentai turės galimybę pasirinkti gilinamąsias Žalgirio studijas ir taip įsilieti į mūsų sistemą. 7bet lažybos. 7bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Giria yra mūsų šaknys ir visko pradžia. Šalia giria susitarė su gamta. 7bet lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Lietuviškas krepšinis toks, kokio jo dar nepažįsti. Nustebink save, stebėdamas įsimintiniausias 7bet NKL turnyro kovas kiekvieną ketvirtadienį 18 valandą tiesiogiai tik per Delfi TV. Seven bet lažybos. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Septyni bet lažybos. Septyni bet kazino, lošimo automatai, kortų lošimai. Nesėkmingas lošimas gali sukelti priklausomybę. Apsikeitė rezultatyvėmis atakomis rinktinės. Nelikant atsarginių suolelio, ant Gintaro baldų tilps visi. Bene didžiausia minkštų baldų ekspozicija bei plačiausias baldų salono tinklas Lietuvoje. Gintaro baldai – oficialus Lietuvos rinktinės rėmėjas. Jaukiems namams.